Labas rytas. Labas rytas. Nu, papasako, ką veiksim šiandien. Nežinau dar tiksliai. Reikia dar atsikelti. Vienu žodžiu, paskutinis rytas mūsų šiam gražiam rojaus kampelį. Ir varysim į kitą. Žiūrėk, skrustė kaip Lietuvoje. Skrusdė? Kaip Lietuvoje. Atsivežiai gal. Ir varysim į kitą spotelį. O, žiauriai sunku, nes ką tik atsikėlė. Man veidą viskas skauda, nudegė, nežinau kaip. Rankas, vienu Jau žodžiu. ruduoja. Kojos, tai žiūrėk, amputuoti reikės. Ir vat, tai krausimės lagaminus, kviesimės taksi kaip Uberį, aš su Pirda važiuosiu iš paskos, pasiliksim lagaminus viešbutį anksčiau nuvažiavę, ir varysim arba į Railay Beach'ą, čia gražią vietelę, arba į Tiger Cave'ą šventyklą, dar nenusprendėm. Man netgi aš dabar galvoju Tiger Cave'ą, jeigu apsiniaukia. Jo, galgi Tiger. Ar apsiniaukia, ar neapsiniaukia, vis tiek baisiai karšta ir realiai, jeigu saulutė išlenda, tai belė kas daros. Nu, paplūdimiu savo su mašinėlė. Chill. Tai va, gerai, hebrytė, susitiksim už sekundės. Iki. Labas rytas, labas rytas. Šiandien valgome trysia. Ir šiandien jūra kažkaip jau labiau atsitraukus negu praeitomis dienomis rytais. Ir va, krabiukas irgi kartu su mumis. Va, mūsų viešbutukas. Pamiršau nufilmuoti iš čia vaizdelį. Aistukas, supynės, va vienos, kitos, trečios. Čia va labai švaru. Čia irgi mūsų viešbutukas. Nu, fainai tame, kad va, prie jūros. Ir čia va, ką tik su mumis kartu valgė šitas krabas. Oi, tu savo čia kokio dydžio. Pažiūrėk, čia kokio dydžio skylė. Mutantas ten turbūt. Tai va, ką atsisveikinam su šia nuostabiai gražia vieta, pasakiškai fantastiška. Ir einam pakuotis daiktų ir važiuojam toliau. Ką? Vien žodžiu, nuvažiavom į viešbutį, pasidėjom daiktus ir dabar plauksim į Railay Beach'ą, bet pasidėjom daiktus ir pamatėm, kad ten rojaus kampelis. Tai vienu žodžiu, padarysim turą. O va, Pirdą pasistatėm, atvirkščiai negu visi, bet dabar jau nebeperstatinėsiu. Ir einam pirkt bilietų ir žiūrim, kas bus. Aiste, komentaras? Labai faina viešbutį būtų turėsim. Labai, aš irgi Labai sakau. džiaugiamės. Ir po to eisim pirkt, aš matau, va čia yra akinių, galim nueit pabandyti. Nes kai važiuoju, pas mane tas šalmas be stikliuko ir belia kaip į akis dulkės visos eina, tai aš kaip grįžtu, tai smėlį kibirais iš akių sėmiu. Bandom eit nusipirkti akinių. Jo, tiek bilietukus, nu va, kaip greitai mes susisukom, čia praėjo kokias 5 minutės ir mes jau einam į valtį kažkurią. Liksim per vandenį? Jep. Bijai? Žiauriai šilta ir smagu. Gal reikia žmobos rankės ar ne? Kaip tu nori, kaip tu nori. Tik pažiūrėk, kaip jūra banguoja, kaip kojas vandenį ir laikas sustoja. Jokios problemos manęs nebekamuoja, bet man atrodo, ten šūdas plūduriuoja. Gal paeikim 100 metrų į šoną. Man atrodo, kažkas pavogė mano telefoną. Pamiršau nuo saulės kremą, visą odą raudoną. Ar tu matai ten nuogą senjorą?
tik neskubėk, man tapkė pritrynę. Man atrodo vanduo daug švaresnis miltiniai. Išgeriau širšėmą, liežuvis ištrino. Čia negalima kruštis, ar jie to nežino? Bet pažiūrėk, kaip jūra banguoja. Vienu žodžiu atplaukėme. Tik tai matom, kad lietus pareina, o šiaip neturėtų jisai šiandien pareina. Na toks vaizdelis. Vanduo belia kaip skiriasi, nors atrodo nuplaukėm čia. Nu tikrai nedaug, neįsivaizduoju kiek. Ir va, tokie vaizdeliai. Va, kažkoks sąvartynas, o prie sąvartyno gyvena beždžionės. Ką žiūri? Tiesiog čilina. A ne? O, magu, kaip greitai atėjo. Tai einam kažkur į barą, tada prisėsim. Nes blemba, kaip toli atrodė. Karoči, grįžtam atgal. Ar einam ten dar bandom? Nu, bet čia ragas gali būti, nes vėjas kyla baisiai. Viskas, pasižiūrėjom, pamatėm, beždžionės plaukiam atgal. Ai, įsiragaujam. Čia ryžiai, kondensuotas piens. Ir druskos gal, tikrai dėta. Ryžiai biški druskuoti, ne? Ateina? Ne? Bet skanu. Aha, skanu. Tai čia mangos tik ir ais. Mangos tik kiek vertintum balais? Blemo, kokius 9, tai tikrai. Nu. Bet vienu žodžiu visko neįveikiau. Kaip man ši blemba, aš nepatinka man su šita. Va, kiek palikau. Paklausė spaisi, nu sako biški spaisi, gerai sakau biški. Tai visą šlapę dabar sėdžiu. Tai aš neįsivaizduoju, kaip pas juos būtų spaisi. Šiaip porcijos tai tikrai didelės. Atvarėm į kažkokį keivą. Aišku. Kaip visą laiką susimokė, nei bilietą nieko. Neduoda jie, nei čekio, vienu žodžiu. Tiesiog susimokė ir eini. Aistė eis pirma. Šikšnosparnius girdim, jai tai gerai, plaukus ir įsivelus. Kvapelis, nu, atrodo, čia kažkur kanalizokas išeina. Au. Gal man tada pirmam eis? Kam? Nebijai? Gerai, tai kas už 10 metrų kokių tada. Einam, juokauja. O tai ten kaip tamsi? Pažiūrėk. Taigi mėly pūkuoti gyvūnėliai. Sąsiauris. Nežinau, ar tilpsiu, jeigu ką apsisuksiu ir atgal. O, bet žinok, čia kaip nesutrampa. Čia tai nučiupinėta visų. O, ir kvapas kažkoks kitoks. Nu. Palauk, atsisok atgal. Palauk, gal ir ne. Labai šviesa. A, ne, iš čia nusifotografuos labai gerai. Dar apfilmuojam biškį paskutinį kartą. Čia dar matosi, buvo kažkada arba bus takelis. Nu ir tiek žinių. Nu, išlindom kitoj salos pusėj. Ir čia irgi, va, toje mini gatvelė. Mini gatvelė. Ir ką žinau, ir viskas turbūt. Paskendęs laivukas. O, gerai, mačiau kai ką. O, blyno gal Aistė nori. Railway Hilltop. What is this? Žiauriai šilta, aš nežinau, kas čia man darosi. Va, kokia rami ir va vaizdelis. Antras užėjimas. Tiesiog ėjom, galvojom, eisim iki galo, kur nueisim.
Ir atėjom, va, čia toks patelis. Ir pažiūrėkit, kas ten. Papūga. Tiesiog čilinas. Nei pririšta, nei nieko, vienu žodžiu. Ai, bet matai su žiedais, sužieduota. Arba ten gal koks čipas yra jos. Bet aš mačiau, prieš tai jinai išskrido, va, grįžo atgal, pasiskraidė. Aš tai sakau, Aistei, va, lipki šitą, jūs įsivaizduojat, kokia fotkė būtų šitam, va, gera. Jinai bijo, o čia ant grandinių, kupa. O kam sava, jeigu gerai svetima, ar būtinai tik tai žmona, laiminga būna mylima. O kam sava, jeigu saldi svetima. Mes kai laukiniai pamatėm bežionės ir sustojom filmuoti. Labas. Oho, kokie kiaušiniai pas tą didelį. Aš nežinau, bet aš tai jau šalinuos. Tu pasiliekė, ne? Tas šašlykų iešmo pasivogęs. Eik čia greičiau. Aiste. Blemba, su ta Aiste tai vien problemos mano. Gažiu, pasislėpė. Ateini ar ne? Eik čia greičiau, nieko jie savo nedarys. A, nieko nedarys. Nu ką jūs, pažiūrėk, jisai su šašlykais varinėja, čiuvelis. Skanaus. Tik jos turi jėgtis. Nu nepuola jo žmonių be reikalo. Oi, tu šiek tiek jų čia daug pradėjo Tai lysti. čia su vaikučiais, tai reikia atsargiai būti. Labą dieną, mes tik praeisim. Ačiū. Kas tau daros, Aiste? Laidais, visos. Eik, tu savo kiek jų daug. Ir iš ten dar ateina. Ir jos visos čia eina. What the fuck? Matai gerai, kad tu didelė. Nes tavęs labiau bijo. Ir čia svarbu su vaikais, tai reikia atsargiai. O, kokia mažytė bėga. Bet žiūrėkit koks. Blemba. Mama aišku saugo. Ir jų čia pilna, va, karstosi. Ant laidų. Ten viršininkas va sėdi, viską stebi. Nu, ten pykstasi. Žiūrėk, jau jisai bando lipt, mama iš karto pasiėmė. Hihi. Ne šoks, kai jie šok, tai ne aš vienas ją filmuoju. Kokie mozoliai ant užpakalio. O, ten vanduo, žiūrėk, ir tie mažiukai sulipę visi. Oi, čia mane puola. Nu, vienu žodžiu. So, you good, bro? Get out tonight. Get out tonight. Make a little love. Make a little love. Get down tonight. Get down tonight. Tai va, nuotaikos neblogos. Nors plus 30, kol saulės nėra, galima gyventi. Čia labai daug pardavinėja. O, gal kostiumų kam nors reikia, tiksliai. Kostiumo? Nes aš manau, turistai kiekvienas atvažiavęs turi kostiumą nusipirkti į Tailandą. Ypač per tokį orą. Ir nešioti, aš ką žinau. Nu, Gucci kepurėlės, aš pats va nusipirkau.
Ne. Nusipirkau kepurę North Face ale. Už kiek? Už 2,20. Tai čia kokie 6 eurai. Oho, kiek laivelių. Gerai, viskas. Iki. Tai va, sveiki vėl iš karto. Pasižiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Žiūrėk, vienas važiuoja. Važiuoja laivelis jau. Nori tu nusimaudyti? Tai galim laik nusimaudyti. Tai va ten va, toliau. Ir tada iššoksim. Nešoksi? Ai, tai per šalta. Jei sakė 30, dar norėtų ir kelnių ilgų. Oi, atsargiai. Gal reikės Juokauju, aišku, juokauju. Nesupykit, kad aš čia taip anaistės stumiu, bet neturiu daugiau ant ko stumti, nu tai taip ir gaunasi. Ne? Aha. Va, einam išsimaudysim, padarysim seksy fotosesiją. Nu, padarysi kaip ir baseinė, tu mano vieną fotkę. Tokia? Ja. Gerai. Va, kiek laivelių turim. Biški nulyjo, bet super. Super nuotaikėlės. Vienu žodžiu. Enjoy your meal. Gerai, see you later. Ką viskas, hebrytė, paliekam Railway Beach. Ir toliau varysim aprodyti mūsų viešbučių. Ne? Oi, ten jo, bent jau kiek iš priekio receptioną matėm, tai wow, kažkas wow. Dreifuojame čia kažkur, valtelių labai daug irgi susirinko. Va, paskutinį kartą gražus vaizdelis. Čia žiūrėk kokia valtis. Eiktų naktį, kaip čia kreivai mes va. Pasiekėm krantą. Tai va. Pažiūrėkit, kur buvo. Jūra va ką tik. Kur dabar. Aišku, jaučiu nusibodom čia su savo tais rodymais, kad jūras lankioja, bet mumis tiek labai neįtikėtina, jo. Nes tas pasirailiai, mes atplaukėm, buvo jau prie pat jų tų... Aistė pakomentavo, kad neturi paplūdimio. Jo, dar Aistė sakė, kad neturi paplūdimio. Mes pasivaikščiom, kada mes ten buvom? Kiek dabar? Pusė 4. Tai va, kai kas 4 valandas pasivaikščiojom, žiūrim, kad jau paplūdimio belekiek yra daug. Tai va, dedasi basankės, kuriam pirtą, lekiam į viešbutuką. Atvarėm įsičekint, va, lagaminus mūsų nuvežė, sako, lipkit. Nei durų, nei langų nėra. Nu tai ką, oi, važiuojam. Žiūrim, kur čia nuveš mus. Mūsų motociklas va stovi. Ate, motociklių. O raktus tu turi, ne? Motociklą taip, čia. Tai gerai, tik tai reikia, tai mes supirti ir nuvažiuosim prie pat namelio. You can do like this, you can do like that. Va. Čia yra namukas perskeltas per pusę. Čia yra prūdas. Jame maudytis aš nežinau, turbūt, kad negalima. Nes čia, aš mačiau, yra žuvų maistas, tipo va pašerčia, daug žuvų gyvena. O tas maistas kaip dideliem suaugusiem šunim, karočiui, va tokiais, tai gabalių, nu gal mažesniais, gal tokiais. Tai aš nežinau, kas čia per drakonai gyvena. Greitai, kambariukas, papuošimai. Nu, viskas. Sistatėm savo plieninį arklį. Tiksliau važiavom su Aiste ir žiūrim, kad jūra nutolus ne 20, ne 50, bet aš nežinau kiek metrų. Ir dabar važiuodami pamatėm, kad čia belė kiek žmonių, ta prasme, jūs pažiūrėkit. Ir jie visi atrodo kažką renka, va, kas su pagaliukais vaikšto. Aišku, yra ir turistų gal keletą. Tai krabus gal yra. Krabus renka, Gali ne? daugiau rinkti. Man irgi taip atrodo.
pažiūrėkit. Nuspėkit, hebrytė, kur esam. Tikrai ne Rusinė, bet panašiai. Galima filmuoti gal. O kas klausia? Jeigu dar neatspėjo, tai pas Ale Turkus. Nors, gal max 10% turkai jie atrodo. Geroši. Neturi alaus, leido savo atsineš, bet tik 0,33, nesakė, didelio negali. Tai teko į Pardę važiuoti nusipirkti. Bet taigi turkai negeria alkoholio. Ai, blemba, tai lochai yra. Negeria, geria viską. Jie turi kitą. Rakę? Rachėm. Gerai, kai atneš kažką valgyti, tai tada duosim ir jums žinoti. Atnešė kėbus. Kaip pirmas skonis? Skanu. Skanus? Aštrus padažukas. Žinai. Antras kąsnis. Trečias. Tik lavašas nepaskrūdas. Ką? Lavašas nepaskrūdas. Nu gerai. Namie geriau padariau. A ne? Tavo tai žiauriai gera. Žinai, turkiški su kojom jie daro. Nu ką, sveiki, grįžome į savo hamurkę. Va, pastačiau plieninį žirgą. Turim kaimynus irgi su pirdaklietu važinėja. Oi, daugiau tai nežinau, dabar važiuojam čia ir bijom sutikti driežą kažkokį didelį. Nes galvom, kad suvalgyt galimus. Ką, reikia įsikrausit bagažinę ir tegul tūsas prasideda. Tai ką, kolegos, turbūt iki rytojaus jaučiu. Pagalbos? Reikia. Iki.